Ушли от аварии! Šniaukšly. Taip. Nauja diena išaušo. Ar tu esi ne. Parsu... Ką į tavo problemą, vaikė? Žodžiu, ar tu pasiruošęs naujam iššūkiam, naujam... Ne, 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 viskas tas pats sena, ar ieškom radžių toliau, tai. Taip, labai daug. Taip. Ja. Taip, gerai, mes gaunam Irono ir gaunam Goldo, gerai, tai iš karto... Iš Irono padarom dar... O, aš turiu 26 Irono, jis įsivaizdai? Kelnykės, kelnykės. Kelnykės, pakelnykės, ar ne? Taip. Ok. Viskas normaliai. Gerai, bum, jau, taigi mes 12 bones turim. Taigi aš tau sakiau, aš turiu dofigai. Aš tikrai girdėjau. Ai, ne, turim dar 18 Iron ingotų, tai aš gal padarysiu dar po kepuriuką, ok? Ok, ok. Ko tie arbūzai neauga? Ką tengit? Who the hell cares? Gerai, aš turiu daug ko... Ir žiūrėk, plop, žiūrėk. Mm-hmm. Aš turiu žiauriai gerą idėją. Žiauriai taip, gerą idėją. Tavo idėja susideda iš... Iš... Iš gerų idėjų ir gerų norų. Žiūrėk. Rimtai. Čik. Yeah. Ir dabar mums reikia kažkas tai įdėti. Yeah. Dabar dar vieną raudoną reikia, viskas. Aš turiu, viskas turiu. Viskas turiu. Viskas turiu. Yeah. Pergalė mūsų, pergalė tada, mūsų. Tada, Arni, palauk tada. Gerai. Nevykėlis. Wow. Draugiškai, ne? E, Liudai, palauk, aš turiu tau šalmą. Aš turiu skeletoną, va ten matai. Liudai, žiūrėk, aš metu dabar į dugną šalmą, tu pagauk. Ne. Čia, va, čia maždaug Titanikas. Džekai, nerk. Ištrauk savo šalmą. O ne, aš... Ne. Aš pamiršau, kad aš turiu tik tai pusę laifo. Aš du laifus. A, pala, aš turiu lanką, žiūrėk. Lanko. Šudas. A, tu kurmi. Pala. O, ne. O ne. Paėmiu. Aš turiu 9 levelius, aš nenoriu mirt. Bet kaulą išmetė. Žinai, ką arnai padarysiu? Matau dvi keulės, kurių mes tikriausiai gyvenime. Jo, žinau. Tai biški persėjusiu. Totalia greivičių, my friend. Ok. Ai, pala, galim šitą... Kaip šitas? Moliūgas, ne? Moliūgas. Palauk, taigi yra kambarį mūsų parašyta. Jo, bus kambarį. Moliūgai, arbūzai. Neveltai darėm, ne? Moliūgai, arbūzai, moliūgai. Arbūzai, moliūgai. Arbūzai. Supratau. Gerai, užtenka. Ką mes šį kartą veiksim? Bandysim užvaldyti pasaulį? Taip, 5. Makau. Gerai, maistas. Degink maistą, tegu dega jis. Ką mes galime iš gold daryti? Gold an apple? Galim, bet mes neturim nei apple tiek, nei goldą tiek. Ne, turim goldą, mes turim va, 17 goldą. Maistą galim. O, dėkui. Pagaliau life regenerate'ams. O, kiek tu gavai? Iš 2 keuliukų gavai tiek daug? Jo, gavau 6 porkčiopų. Oho, nu, dosnus keuliukai, žinai, gal kalėdų senys. Taigi ne veltui aukso sala čia, nai. Okay, beje, pažiūrėk mūsų, ta, tipo... Ta, mūsų. Moliūgų, ne moliūgų. Arbūzų ferma, va. Taip, va. Ne, aš pat pažiūrėsiu. Gerai, matau. O, arbūzas, dar vienas, liuks. Šaun... O, tu kur... Obulys, ar ne? O, tai gerai, tai paliekam... Goldas yra kambarytai... Dar vienas, what? Well, lucky you, ne, kaip sakoma. Normaliai. Okay, aš palauk, suvalgysiu vieną milijoną, healintis life'ai, tau reikia kažkiek, kad healintusi, kiek tau reikia? Ne, aš pilnas. Ai, okay, liuks. Primeti? Primetu. I'm full! Pirmą karstą esi. Pala, man kartą, žinok, reikia naują, verkiant. Jo, man irgi, tai pasidaro. Ai, ne, man naujas, man reikia pikeksą, tai aš pasidarysiu pikeksą, okei? Okay? Erna! Kas yra? Viską išvagiai. Ahaha! Tuoj, aš galiu to padaryti kartą. Jo, padaryk man kartą. Iron, būtų neprašal. Nesupykčiau. Ne, aš padarysiu hold tau, gerai? Iron. Gerai, Iron hold. Nes, kaip žinau, tu kiek šyčių mėgėjas. Wow. Šio. Ne, aš paimsiu Iron, irgi paimsiu, irgi buketą padarysiu, okei? Okay? Taip, turėsim po du buketus. Turiu toršų biškį. Turiu Irono biškį. Gerai, liuks. O, dėkui seni. Man reikia vėl nertą, ne? Į keivus. Aš nežinau, šiaip deimantai būtų labai gerai. Jo, labai bet gerai. Bet radži būtų dar geriau rasta, ne? Va, jeigu mum reikės, nes kad nors... Aš girdžiu mūsų žirgą. Girdi? Jo, aš pridėkausi prie žemės. Jis kažkur čia, jis kažkur arti. Bet jis kenčia. Ai, ne, mūsų kadangi arklys paršė, tai... Vum. Platuvas. Hello.
O, Spider-Rai. Aš mėgstu Spider-Rai. Šunolis. Kiviliukas. Gavau, gavau. Dai. Gerai, mes dabar darom visiškai nereikalingus dalykus, ar ne? Jo, tikriausiai. Jo. Žinai ką, mes einam dabar greitai. Pala, ir... Arnai. Ar aš vienas matau šitą problemą? Kokia? Ar mes turim tik vieną karvę? Negali būt, pala. Va, karvė toli karvė. Žiūrėk. Kur? Ten, kur aš žiūriu. Kur tu plaukioje, žiūri? Plaukioje, ir avis plaukioje. Ai, tai atsivesim nieką. Gal. Palauk, su lydu galima atsivesti jos? Galima. Tai palauk, mes galim padaryti lydą. Aš snowballų turiu? Snowballų. Jo, ir stringų mes turim. Šitų bolų. Aš jeigu turiu dabar pirmą kartą darysiu per savo gyvenimą, tai? Matai, kaip survival dažnai plėki. O, išėjo, įsivaizduoji, išėjo. Aš moku. Atradimo džiaugsmas. Čia, ateičiu karvę. Ne, smovu, Arnai, smovu. Ką darai? Dobės šitos neužtamsinau, grybai neauga visiškai. Ai, koks skirtumas, jau, mes turim moliūgų fermą, mes pergalė mūsų. Tai nuėk pažiūrėjau, aš toliau lendu. Ne, aš gerai, aš paimsiu šitą čigono galvą. Tai jeigu aš kažką rasiu, pakviesiu tą, tai čia ką nors sugalvokit. Okay, aš paimsiu ir taipogi su to pačiu ir avi, okei? Okay? Jo, gerai. Tas tsunamis taip mane gundo. Tsunami... Žiūrėk, tsunamio susikirtimo kampas. Sakai. Jo, matau susikirtimo kampą. Gerai, pala. Gerai. Aš žinai ką darau, kas ką, dabar... turiu jūs abu. Žinai kaip būna stovi ant dvie blokų per vidurį ir kas jie savo čion, tai aš dabar tą darau. Advanced technique. Gerai, žodžiu, tai reikia... tai dabar palau, aš matau, čia nėra užaugusių ne vieno grūdų mum, bet yra dar vienas arbūzų gabalas užaugęs. Taip. Jos nepasakiau milijonų, bet ne, nevelnio, aš jau išmokau. Nevelnio, tikėjotės. Vos nenukritau, okei, okay, liuks, ateikit čia. Wow. Ir tai sakau, jeigu rasiu kažką, tai pakviesiu. Okei. Ir tu žinai ką, Arnai, pasidaryk kibirą dar vieną. Tai aš turiu jį. Ne, aš susimojau, čia yra dar dvi karvės saloj. Ai, saloj dar? Jo. Yeah. Oh, kaip nukabint lydus? Arnai? Ai, tai paspausim, jau ne? Arnai. Kur buvo lydai? Atsimeni... Kur buvo lydai? Ei, ai, va. Ei, kur kitas? Kur kitas? Ką? Girdi. Ką? Atsimeni, sakiau, šitas gėm, jeigu rasiu kažką pakviesiu. Taip, tu jau radai. Radau čestą. Čestą? Ei, tu ateinu. Ateik į kambarį, kur radom tą čestą, tokiam keistam kambarį su Mosi Cobblestone. Ir pamatysi ten apačion mano kastasi. Okei, palauk, man reikia dabar čia, tu uždengiai viską ir vėl. Ir atnešk šavol, jeigu turi. Tik šiaip, nes man reikia šavol. Aš noriu šavol. Šavol reikia. Ir atsinešk vandens savo. Jo, žinoma. Jo, vandens savo, šoko vandens. Gerai, šio vėl yra. Lydus paliekam čia, žodžiu. Ne, paliekam, tiesiog paimam čia. Okay, tik čia. O tai, vaikeli. O taip, aš jaučiu galę. Tu jauti galę. Toj tam čestį yra goldingotas ir knyga vėl. Palauksiu, kol tas. Jo, ateik, nes dabar knyga afigen. Afigen. Taip. Okay. O kažkur prie lavos, kur tu esi? Jo, ar būtent lavoje? Lava, tai reiškia šviesu. Okay, tai gal... No. Ne, paskaityk, aš nekantrauju, paskaityk. Bet aš čia pačio tai neradau. Ko? Dabar esame Porsche ir Radžio. Tai. Ne, knygą paskaityk. Gerai. Tikslas jau arčiau nei manot. Per daug geriau. Shit, kur tu esi? Ai, va, aš patau tave. Palauk, aš galiu kasis lygiai po tavim. Dar nebaigiau. Tikslas jau arčiau nei manot. Bet ar pavyks jį pasiekti? Okei, o lava, liuks. Knyga, Arnai. Duok man, duok knygą. Daviau. Pažiūrėk. What the fuck, kur? Daviau knygą. Ai, davė, aš pamatėjau, tai yra pilnas hotbaras. Gerai. Tikslas jau arčiau negu manot. Muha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 h
Okay. Fake knyga, fake. Fake. Oh, okay. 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 What? What? Kas čia? Wow. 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 Turi diamond pickaxe? Mes diamantų dar neradom čia, tai. Ain't nobody got time for that. Karim, tai. Taip, taip, aš pasiruošęs, aš pasiruošęs. Tris mėnesius. Tai Arnai, pasimatysim, kai pasimatysim pensijai turbūt, ne? Gerai, davai. Nedaryk su vandeniu nieko, baig su vandeniu daryt kažką. Gerai. O tai gal nori, gal aš Iron Pickaxe duosiu to. Aš su Iron Pickaxe ir kartu. Ai, man pasirodė staunas. Palauk. Tai, Arnai. Val, tu su vandeniu, užpylęs vandens kažkur. Ai, ne, ne užpylęs, šiol pasirojo. Arnai, it would be a shame if... Ne, šimtus kažkiek sekundžių reikia kirst. Žimtai, taip. Rašės kirst dabar. Tai geriau eitam pasvaikščiat, paieškot kažką, aš galėčiau pakirst. Tu antrą galėsi kirst. Tu galėsi kirst. Tu galėsi vieną. Jo, jo. Jo, gerai. Good deal. Good deal. Bet aš tikrai... O, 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 o.
kažkasi, nėra. Gold blokas. Mes radom radžį. Mes radom radžį. Radom jo? Pala, what? Kur radžis? Kaip tai kalba? Kur radžis? Ei, ateik, tu matai. Trauk kumpį. Tu šudo, ką darai? Matai radžį? Ne. Širgi. Bet čestas dar vienas. Kirsk apatinį bloką. Jo, pala, aš pažiūrėsiu, tik tai ar čia yra gal deimantų kažkur. Bet čestas yra, ne, ten buvo. Tai pakviesiu, kai jau testamentą būsiu parašęs, gerai. Grįžtat. Na, lavoj tikrai turi būt kažkur. God. Tikrai turi būt kažkur. A, jeigu aš F5 padarau, dabar noriu pažiūrėti, kad tu veikia. Galėčiau ir kartu mainu. F5 maudau ir kasiau visą laiką. Ai, nu gerai. Oh, come on, nu. Bet guldo kiek senai. Liudas kerta savo bloką. E, tu galvoji, ką mes galėsim padaryti dabar? Aš turiu du obolius, galėsim golden apple pasidaryti. Ir žiūrėk, čia bus golden blokų, čia galėsim daryti mes normalų, tą tipo rimtą. Ką rimtą? Rimtą, golden apple, tipo tą, kur tipo... Ai, ne, nereikia gal to, žinai, paprastu už tai. O, ironas! O, viskas normaliai. Varyk virš, aš viskas. Leisk man, leisk. Eik pirmas. Bitches, ok, čestas. O, kas pakeiliama? Skolų išmušinėtoja, šarpnės vienas. O, nori pažiūrėt, bet man... Kas? I sorted this? Jo, mano. Yeah? Mano. Mano. Gerai, palauk, inksekai. Atsimėjai pirmoj serijoje, kai mes sakėm, inksekai yra mūsų žirgo... Degalai, taip. Ir Jėzus Marija, gerai. Tai reiškia, jo čia būtų? Jo čia būtų ir retsuotų. O ne, tai nesakyk, kad čia jo kaulai. Ne, negali būti, gerai. O, gerai. Muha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 h
galvoj. Muhahahahahah. Pala, Arnai. Jis labai mėgsta žvengti, ne? Tu ką pasakėjai? Jis nešioj saloj. Jis nešioj saloj. Ar tai gali iš viso būt? O tai kur? Gerai, jei norit mane rast, plaukit papietaut. Jūsų mylimiausias čigonas Radži. Papietaut. What? Gerai, papietaujam. Aš tai pavalgiu. Skamus pėdus, gerai, šiaur nelo. Cel, Radži, išlysk. Radži. Kaip supras, plaukit papietaut. Plaukit papietaut. Plaukit. Tai jis kitoj saloj. Jis kitoj saloj. Į pietus. Į papiet... Jo! Aš tai myliu. Šiliu. Ir einam. Nežinau. Krovo palieka, ne? A? Nieko, jis gerai. Tai reiškia, mums reikia pasakyti savo po valtį. Nu. Ir bėgt į kitą salą, ne? Į pietus. Į pietus. O kaip per F5, F3 modus, man atrodo, kažką daro. F3. F3, pasipašau. Va čia yra skilė, kaip galime išėti. Va čia. Tai kas? Žiūrėk. Ha, what is it good for? Absolutely. What the, kaip tu taip greitai pavarėjai? Pašokau, seniai, pašokau. East, aš dabar žiūriu į east. Arnai, sek mane. North, west, south, palauk. West yra vakarai, taip. East yra rytai, taip. North yra šiaurė, south yra pietos. Reiškia, mums iš tą pusę reikia eiti. Gerai, mes iškylam į paviršį. Ne, Arnai, ateik čia. Čia išlipimas iš kartų. Jo, žinau. Kaip patogiai. Bet mes visą laiką netoli jo buvom. Jo, ir mes vis grybavom, jeigu turėjai. Aš tai žinau, čia yra čitas, kad mes iškritom be diamond blokų, be diamond pikekso. Jo. Nežinau. Koks fucking skirtumas, kaip sakom. Svarbiausia Radžios rastas. Svarbiausia buvo parodyti tos pastangos. Jo. Wow, čia žiauriai fainai. Gudžiausia naktis, Arnai. Kaip sakai? Gudžiausia naktis. Ok, reiškia, jis pamėgot reiks. Palauk, kiek mes minutų jau filmuojam, nežinau. 13 su apie 14. Ai, tai man tu tiesiog galime jau užbaigti. Tai jau beveik pabaigysim. Žinai, ką dar galim pasidaryti? Pavalgyti. Jo, pavalgyti. Ir žodžiu, pasimti viską savo rimčiausiu. Pamėgam, palauk, pirmą pamėgam. Pamėgam, taip. Slip. Žiūrėk, karvė į mūsų. Nevelnio šūdo gabarė, ne. Valyk kanopas. Grybas. O, ne, visi. Ai, gerai, skirtingi grybai. Yes. Ok, liuks. Tada žiūrim, ką mes galim paimti. Gold. Golden blokus mes galim iš karto iškeisti į goldą. Turim beveik steką goldo. Tai galim padaryti golden apple. Paimam čia, paimam šitą. O nežinai, ką mums gali reikti, tarkim. Aš nežinau, mums reikės. Šiaip, ko mums čia dabar reikia, tai mes galim paimti dar šitą bauną. Taip, bus skanu. FNS paimu vieną. Jo. Čia nužudom visus gyvūnus. Čia pirmiau nužudom visus gyvūnus, okei? Palauk biškį. Man atrodo, kitą epizodą pradėsim tiesiog viską. Okei. Tai susitiksim kitą epizodę. Beje, kelintas šį epizodas, penktas, ar ne?
Kažkas to. Žinau, ketvirtas yra pašniaukšlių description, žemiau galite pamatyti, žiauriai geras epizodas. Pažiūrėkite, šitas taipogi buvo ne ką prastesnis, ane? Ai, taip. Tai va, tai ačiū, kad žiūrėjo, tikiuosi jums tai patiko, čia buvo Šarnas ir taipogi šniukšlys, bei ieškant radžį. Susitiksime kitame epizode. Va, kažkas ką darys,